Na, gal sakyčiau, pirmos rungtynės šį sezoną, kai sužaidėm solidžiai, turėjom problemų trečiam kėlinukį, bet išlipom iš tos duobelės ir sakyčiau, praktiškai viskas vyko taip, kaip norėjom. Neblogai gynėmės. Turėjom problemų po krepšiu, bet visumo neblogai gynėmės ir vieną, ką padarėm gerai šiandieną, tai sustabdėm mažiau negu 10 priešininką atkovoti kamuolių, jie atkovojo 6. Pamenat, pertės sunkinės mes leidom paimti net 17. Reiškia, vienu žodžiu, stumėmės į priekį, kažkokias problemas žinom jas, esam ištaisę, kažkokias reikia taisyti, bet visumoj žaidimas buvo neblogas ir manau, na, žiūrovai tą pasako, po rungtynių paplojų, reiškia, jie irgi įvertino, labai dėkingi žiūrovams, girdėjomės jau šiandien, na, džiaugiuosi pergalę. Puolime labai gražiai judėjo vietomis kamuolys, 22 rezultatyvūs perdavimai, 13 tritaškių iš 30, galėjo būti net ir geresnis tas pataikymas, daug laisvų metimų pramesta, bet ar tai yra, kaip norėtų Rimas Kurtinaitis matyti komandos puolimą? Taip, čia yra tas stilius, kurį norėčiau žaisti šitą komandą. Tą mes praktiškai ir komplektavom žaidėjus, aišku, neįmetėm, na, nemažai įmetėm tritaškių, bet neįmetėm labai gerų iš gerų pozicijų. Manau, čia irgi galėtume sužaisti geriau. Na, kaip minėjau, šiuo klausimu mes problemų neturim. Mes turim truputėlį problemų su dideliais žmonėm, bet mes vis dar paieškosime. Ir manau, įsigijus stiprų po krepšių penktą numerį, mūsų žaidimas dar turėtų pagerėti. Apie tas paieškas šiandien matėme, kaip Jonas Zachary tikrai daug taškų suvertė iš baudos aikštelės. Matosi, kad komandai dar vis trūksta tvirto aukšto ūgio. Kaip sekasi to centro ieškojimas? Na, turim kažkiek pavardžių, aš nenoriu aplenkti įvykių, viskas ten kažkas vyksta. Šiuo metu koncentruojuosi tik tai sportiniai daliai. Turim tą, ką turim, turim du, sakykime, svarbius žaidėjus, kurie yra susižeidę. Tai Girdą Žukauską ir Vitalijų Kozį. Jie labai geri rotacijos žmonės. Mes matėm šiandieną padarius porą keitimų, mūsų rezultatas truputėlį pablogėja. Bet, na, visi turi problemų. Mes dabar fokusuojamės būtent į šitą komandą, ką turim. Šiandien žaidėm neblogai. Tikiuosi, kad čia bus tas atspirties taškas, kad mūsų žaidimas tik gerės. Na, bus matyti. Kokia yra Eigirdo Žukausko ir Vitalijaus Kozio situacija, kada galima tikėtis jų sulaukti jų grįžtant? Na, čia turėtų gydytojai pasakyti, nes į tuos dalykus aš nelendu kaip treneris, kadangi nenoriu ir paskubinti reikalų, nes gali tik tai pakenkti. Dabar kaip ir be jų mes jau verčiamės, bet nemanau, kad bus greitai, nes Kozio yra šoninio raumens įplyšimas, tai užims minimum 21 dieną, nežinau, jau turbūt savaitę jau. Nes paprasčiausia tokia trauma, jinai nesigydo niekaip, kaip tik tai ramybės būsenais negali judėti, turi laukti, kol jinai sugis ir čia niekur nepaskubinsi, nieko nepadarys. Na, Eigirdo situacija truputėlį kita, jam yra skauda pada. Kada jį persto skaudėti, nežinau, bet aš manau, kad dalinai sportuoti jisai gali, turiu omeny, gal kažkoks baseiną gali naudoti ar panašiai, kad nebūtų kaip po vasaros atostogų, kad turėtų, tą sakysim, na, kondicija turėtų kvėpavimą, o krepšinio dalykus mes padirbėsim, kai jisai grįš. Šiaip, kokią savaitę nematau į priekį, kad mes turėsim ir ši savaitė bus sunki, nes mes poryt vėl žaidžiam su Prienais, šeštadienį jau su Rytu. Mums truputėlį tas, būtent šiuo momentu su tais 8 žmonėm labai susigrūdo kalendorius, bet nieko nepadarys. Reikia tada jau tokiose situacijose žaisti, kaip yra. Na, bandysim daryti geriausia, ką galim padaryti. Šeštadienį laukia didelio žetažo, lauksantis sutikimas su Vilniaus Rytu, ar jau mintimis esate ten, ar dar pradžioje? Ne, dar, aišku, mes žiūrim visą krepšinį, žinom visas komandas, žaidėjus, bet dabar Prienai yra mūsų kitas tikslas, poryt, ir mes taip plačiai neimam, nes nesam turbūt tokio lygio, kad galėtume žiūrėti kažkokius play-offs ir panašiai. Kiekvienos rungtynės yra svarbiausios, kiekvienas reikia laimėti. Su visais reikia žaisti, galiu pagirti Šiaulius, labai neblogai susikomplektavę ir labai neblogai žaidė. Na, manau, kad pridarys jie šiemet visiems dar bėdų. Na, o mes tokie kokie esam. Šiandien nuostabus Keivero ir Iškečiaus tandemas, abu po 30 naudingumo balų surinko. Ar kompletuodami komandą taip ir tikėtis, kad būtent šis duetas bus komandos lyderiai? Taip, mes žinom, ką Adas žaidžia.
Jam gal iki šiol trūko truputėlį stabilumo, nes aš manau, kad jisai savo gyvenimo karjerą galėjo praleisti aukštesnėm lygį, turiu omeny, jis žaidėjas, kuris galėjo žaisti ir Eurolygui. Trūko gal truputėlį stabilumo, bet šiuo metu jis rodo jį, jisai jautėsi lyderis mūsų komandui. Keiverį, kai mes pasirašinėjom, turėjom irgi tokių klaustukų kokių, nes žinom, kaip yra sunku iš Amerikos pirmą sezoną žaisti Europoje, nesvarbu kokioj lygoj. Kol apsipranti, buvo čia toks, sakykime, tarpas, kai jisai mums gal nedavė to, ką mes norėtume, bet jisai neblogai ginasi, neblogai organizuoja komandą. Šiandien netgi pasakyčiau puikiai, sudirbo visuose aspektuose. Na, mes iš jo daug tikimės ir manau, kad jisai su kiekvieną dieną gerės, nes jis potencialą turi labai didelį. Hugo Invernizė taip pat atrodo įsibėgėjęs, šiandien patakė savo metimus, įmetė 17 taškų, kiek esate patenkintas jo progresu? Na, su juo esam daug kalbėję, jis taip kažkaip buvo nelabai pradžioje suprato užsieniečio statuso. Jisai žaidė kaip Prancūzijoje, įmetė tuos savo kelis taškus, paima kelis kamulius ir jam atrodė, kad to pakanka, bet turėjau pokalbį su juo, aš aiškinau, kad užsieniečiui to nepakanka, jisai mes pasirašinėjom užsieniečius, kad jie būtų geresni už vietinius žaidėjus. Na ir to paaiškimo jam pakako, jisai suaktyvėjo. Pataikė jisai gerai, dėl to mes ir ėmėm į ketvirtų numerių, gal jisai praranda kažkokį ūgio pranašumą, bet jis yra su tokiu, gal sakyčiau, dideliu krepšinio aikiu. Ir mes matėm, žaidžia racionaliai, palikti jo negali, atsikovojo kamuolius, ginasi neblogai, na, taip tikėjomės, šiandien jis parodė, kad jis taip gali žaisti, kaip mes tikėjomės. Savaitgalį atvyko didelio susidomėjimo sulaukęs Juanas Gomesas Deliano, šiandien dar nesiryžote jo leisti ant parketo. Koks pirmas įspūdis apie jį? Na, mes turėjom jį treniruoti vakar, bet negalėjom pilnai naudoti kontaktą, nes turėjo praeiti medicinę apžiūrą ir nenorėjom, kad jisai neduok dievę traumuotus ir tada kontraktas įsigalioja ir mes turėtume traumuotą žmogų. Kol nepatikrinau, bet šiandien gavom atsakymą, šiandien jį registravau, bet žinot, nėra logiška iš lėktuvo tiesiai žmogų kišti į aikštelę dar tokiuose įtemptuose varžybose. Na, treniruotė jis man patiko, dabar vėlgi ši savaitė yra tokia, mes neturim laiko pasitreniruoti, kiek norim. Tai manau, kad ta savaitė bus tokia jam minimumas, paskui žiūrėsim. Yra jaunas, agresyvus, turi neblogą kūną su geru metimu, manau, kad bus toks, kaip sakau, pitbulis ir gynybo ir polime. Norint iškovoti pergalį, reikia pataikyti. Nepataikėm, išskyrus Marčius, labai maloniai nustebino. Tai bet neįmesti tritaškių, nežiūrėjau dar, penkis, atrodo. Tai, nu, tai koks čia žaidimas? Čia ne mūsų stilius, ir šiaip iš gerų padėčių ir. O Juškevičius ir patyrę žmonės Lukauskis iš pat pradžių sodino mus į vietą, kad čia vyrukai taip paprasta nebus, čia gausit už kiekvieną laisvą metimą. Paskui antroji pusė šiek tiek susitvarkėm, truputį kitokia gynyba buvo, buvom į priekį išėję, viskas gerai. Va ir to momentu reikia daugiau proto, truputį suveikia egoizmas, kad reikia pasirodyti, norim, kad aš ten dar to nepadariau, tai nelabai gerai tokiu metu kažką tai eksperimentuoti. Viskas gerai buvo, pasibijom, išėjom į priekį, tegu jie vėjasi, bet paleidom tokius metimus porą, tai ir buvom nubausti. Achmadas Keveras ir Iškevičius surinko, abu po 30 naudingo balų, kas neveikia prieš juos pagrindinė gynyboje? Nedirbo, Sabeckis iš vis neveikia. Tas vaikiukas Jokūbas, jis man daug geriau patiko, jisai kabinosi, laikėsi. Reikia dirbti gynyboje, tai visi žinojom, kad Kaveras, tai jis yra aštrus prasiveržikas. Jeigu pamenat, nežinau, kurioje vietoje, ketvirtam kelinukėm atvada. Atsivaro Kaveras, sustoja tritaškį metą. Ir buvom pasakę, kad keičiamės viską. Nereikėjo net keisis, nes nesidengia atsitraukęs per porą metrų ir leidžia mesti, kas čia per gynybą. Kalbėjote su Donatu Sabeckiu, šiandien kažkaip net pažįstamas buvo. Nu, taip, nežinau, paklausiu, dar nekalbėjau. Šiandien apie tą metimų pasirinkimą atrodė, kad daugiau rinkote žaisti per baudos aikštelį, ypatingai išnaudoti Joną Zachorę. Jautėte, kad turite jėgos pranašumą prieš juos baudos aikštelį? Nu, visumoje neturim, bet vieną Jono asmenį turim. Nes, žinom, tiek Minetas, tiek šitas argentinietis, nu, tikrai nėra tokie masyvus tvirti. Žinom, kad jie eis padėti. Laiku nusimesti, tai irgi nesuveikia tas mūsų pasiruošimas, kada eina dvejant, ką reikia daryti. Tai
sakiau prieš rungtynės, nedarykit to, ko, aš jums nesakysiu, ko, ką daryti, aš jums pasakysiu, ko nedaryti. Tai jeigu ten atakuoja, kaip reikia judėti, bet vat, nepasakiau, kaip daryti, taip ir gausi. Martynas Varnas banguotai pradėjo sezoną, bet šiandien vietomis atrodė tarsi Eurolygos žaidėjas, 25 taškai. Kaip esate patenkintas jo progresu, jau trečias sezonas jo Šiauliuose ir ar matote, kad jis gali būti komandos lyderis? Jis gali būti, bet reikia jam kažkaip uždegti tą čia varikliuką, galvoj, kad jis tą tokį turėtų pasitikėjimą. Jam ten nepakrito, nepaėjo, jis iš pat pradžių buvo irgi taip pat, nelabai užtikrintas toksai, staptelė, buvo progamest, paskui nesužaidė, kaip sakant, vieno bėda kitam daro, uždega žalią šviesą arba duoda naudą. Tai jeigu nesužaidė Donatas, nepataikė Kailis, Martynas labai gražiai ėmėsi iniciatyvos ir aš džiaugiuosi, kai jis taip agresyviai žaidė su prasiveržimais ir nelaisvi ten tokiam dėl pasivarė, sustojus, mes puiku, tegu jis tik tai visą laiką žaidė. Ne, mane bent Bradica dar nežaidė šį sezoną, Imantas Stankevičius taip pat šiandien nebuvo. Kokios jų yra situacijos ir kada galima tikėtis būtų? Stankevičius tikiuosi, kad bus po poros dienų, bet Bradica sudėtingiau.